Sveiki, toliau tęsiame temą apie emocijas, apie tai, ko mūsų emocijos mums duoda ir ko jos mums yra reikalingos, kokia yra mūsų emocijų įvairių jausmų funkcija. Šiandien norėčiau tęsti apie dar tris jausmus, apie nusivylimą, liūdesį ir džiaugsmą. Visų pirma, taip pat kalbėti apie nusivylimą, tą labai dažnai pastebiu, kai pacientai labai nustemba, kaip tą bandau pasakyti jiems, kad nusivylimas taip pat turi savo adaptyvę funkciją ir nusivylimas kaip jausmas mums taip pat yra reikalingas. Nes dažnam iš mūsų turbūt atrodo, kad jeigu šitas jausmas neegzistuotų, tai mes visai nieko neprarastumėm. Bet iš tiesų jis turi savo tam tikrą vaidmenį. Visų pirma, nusivylimas mums sako, kad situacija, kurioje esate, ir sprendimas, kurie tą situaciją spręsti pasirinkote, netinka. Netitinka vienas kito. Taigi, nusivylimo jausmas sako, tavo sprendimas netinka, mesk jį, keisk jį į kitą. Nusivylimas parengia mus ir priimti ir susitaikyti su tuo, kad esamoje situacijoje mūsų sprendimas netinka ir jį reikia keisti, arba kad situacija apskritai kažkokio tokio aiškaus sprendimo kaip ir neturi, tai nėra mūsų kontrolė ir mums reikia susitaikyti su šita duotybė. Tai būna, pavyzdžiui, netekčių atveju, kada jaučiame didelį nusivylimą, kad kažko netekome, pavyzdžiui, artimo žmogaus, bet nieko dėl to pakeisti negalime. Tai tame tas nusivylimo jausmas mums tarsi sako, tavo sprendimo ieškojimas čia yra beprasmis ir betikslis, tau reikia tiesiog priimti tai, kas įvyko kaip duotybė ir mėginti su to susitaikyti. Pavyzdžiui, tokį paprastesnį pavyzdį ne apie netekti, tarkime, paprašėte vieno savo draugo pagalbos persikraustyti. Ir jūsų draugas pažadėjo, kad tikrai būtinai padės ir sutartą laiką, sutartą dieną, sutartų laiku jisai neatvažiavo. Kai jam paskambinote, kur jisai yra, jisai pasakė, kad tiesiog pamiršo ir šiuo metu iš viso yra kitame mieste. Ir jums kyla didelis nusivylimo jausmas, tuo labiau, kad panašų tokį atsitikimą su šiuo draugu patirėte nebe pirmą kartą. Ką tas šis nusivylimo jausmas mums sako? Jis jokių būdų nesako, kad mes draugauti su šito draugu, ar ne, kaip būtų galima pagalvoti. Jis labiau mums sako, iš šito draugo keisk savo lūkestį, savo norą ir savo įsivaizdavimą šitam draugui. Vilkis iš jo kitokių dalykų, negu kad dabar vilies ir tikies. Taigi, galbūt galima su šiuo draugu ir toliau linksmai leisti laiką, kalbėtis apie viską, taip kaip darėte iki šiol, tačiau jeigu reikės pagalbos pasiklausyti, galbūt labiau verta prašyti kito draugo. Ir jeigu nusivylimo jausmo nebūtumėt patyręs, nebūtumėt pajutęs, arba jo nebūtumėt išgirdęs, save vėlis stumtumėt dar ir dar kartą į tokią pačią situaciją, kada liekat nusivylęs. Gana artima su nusivylimu emocija yra liūdesys. Kai mes nusivylėme, greičiausiai vat, ir tokiu būdu metu, ar ne, kada jūs draugas netvažiavomis į pagalbą, jausimėte taip pat ir liūdesį. Ką mums duoda liūdesys ir kam jo reikia? Visų pirma, liūdesys mums sako, kad susidūrė su sunkumu. Pastebėk jį, pastebėk tą sunkumą. Liūdesys mums sukelia atsaką į kažko svarbaus netekimą, į ar tai būtų asmuo, ar svarbus dalykas kažkoks, ar mūsų koks nors pasiekimas, ar statusas, ar daiktas. Ir panašiai. Jisai liūdesys sutelkia mus į tai, kas tuo metu yra svarbu. Jisai padeda mums atskirti, ką mes vertiname labiausiai ir ko mes dabar siekiame, padeda mums permastyti. Ir taip pat dar viena labai svarbi liūdesio funkcija yra perduoti žinutę kitiems žmonėm, kad mums galbūt šiuo metu reikia pagalbos. Pavyzdžiui, jūs atleido iš darbo. Šalia visų kitų jausmų, pykčio ir panašiai, jums taip pat greičiausiai kyla ir liūdesys. Jaučiatės išsigandęs ir taip pat ir toks sunerimęs ir svarstote, ką padarėte ne taip, kad jūs atleido. Tuo tarpu liūdesys, jeigu pajuntate liūdesį, o greičiausiai tokioje situacijoje pajuntate, padeda susitaikyti su pačiu faktu ir esama situacija. Situacija dabar yra tokia, kad jūs atleido iš darbo. Tada padeda atsakyti klausimus, kurie būtent liūdesio genami ir kyla mums, ar ne? Ar tai yra būtent tas darbas, kokio aš norėčiau dirbti ir ateityje? Galbūt man verta, galbūt net ir visą sritį keisti, galbūt aš jaučiu liūdesį šitoj srity dirbdamas, galbūt verta pasvarstyti, ką aš labiau norėčiau veikti ir kas mane labiau domina. Be to, liūdesio išraiška, ar jinai būtų verbalinė ar neverbalinė, tai reiškia, ar jūs pasakytumėt savo aplinkiniams, kad man liūdna labai yra, ar jūs nepasakytumėt, bet jei iš jūsų veido išraiškos matytų, kad liūdite, taip pat perduotų žinutę, kad jums galbūt šiuo metu reikia pagalbos. Ir tuomet artimieji jūsų aplinkiniai, kurie matytų jūs nusiminusi ir liūdna, jau žinotų, kad galbūt jums reikia emocinės paramos, galbūt pasikalbėtų su jumis, pašnekintų, pamėgintų jūs paguosti, o galbūt ir pasiūlytų dar kažkokių pramogų, kad iš liūdesio išsivaduotumėt. Jeigu neišreikštumėt savo liūdesio arba jo iš vis nejaustumėt, tokios pagalbos nesulauktumėm greičiausiai.
Na ir dar viena emocija, kurią norėtųsi irgi aptarti, yra džiaugsmas arba laimė. Džiaugsmo emocija, tikrai mes visi labai džiaugiamės ir čia turbūt tokia viena iš nedaugelio emocijų, kurias mums tikrai leidžiama jausti ir netgi skatinama jausti kuo daugiau visuomenėje. Šis jausmas, džiaugsmo ir laimės jausmas, skatina mus tęsti pradėtą veiklą ir kad galėtumėm pajusti dar daugiau to džiaugsmo ir malonumo. Džiaugsmo jausmas mums tarsi sako, eini gera linkme, eik taip ir toliau. Pajus dar daugiau pasitenkinimo ir malonumo savo gyvenimu. Pavyzdžiui, tebūnė pavyzdys vėl apie darbą. Savo darbe jaučiate tokį vis sukirbantį pasitenkinimo tokio džiaugsmo jausmą. Šis jausmas greičiausiai jums sako, kad esate savo tinkamoje vietoj. Veikiate tai, ką labiausiai norite veikti. Tai tęskite tai ir pajuskite dar daugiau džiaugsmo ir malonumo. Ir jeigu tame pačiame darbe imate kažkurio metu nebejausti džiaugsmo, o jausti labiau gal liūdesi, tarkim, ar ne, ar nerimą, galbūt tai reiškia labiau ne tai, kad jums tas rytis iš vis nustojo aptikti, o tai, kad jums tiesiog metas išeiti atostogų. Nes tas rytis jums iš esmės tikrai tinka ir jūsų džiaugsmo ir laimės jausmas šitai parodo.